Top sport. Top sport kazino, lošimo automatai. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Švyturys ekstra, nealkoholinis. Gyvenimui su daugiau skonio. O'Leary's, didžiausias sporto baras, boulingas ir restoranas. The rookie from Lithuania who's played the whole fourth quarter. This kid is good. They call him Kuz, and the crowd chanting it. Kuzminskis shaking up. Sveiki, eteryje laida Nematoma pusė. Visada labai džiaugiuosi pašnekovais ir ši diena yra vėl tokia džiaugsminga, nes kalbinu žmogų, kuris yra labai ryški krepšinio žvaigždė mūsų šalyje, ne tik tai mūsų šalyje, bet ir Europoje. Ir tai yra vienas iš nedaugelio lietuvių, kuris sugebėjo vis tik prasibrauti į stipriausią pasaulio krepšinio lygą. Tai yra Mindaugas Kuzminskas. Labas, Mindaugai. Labas, Tomai. Labai malonu ir pirmas klausimas gal ir tau šiek tiek bus netikėtas, nes krepšininkai ko gero tų srovių nelabai žino, nelabai domisi ir nelabai nori, bet aš jau pats dirbau žiniasklaidoje, kai įvyko tavo ėjimas į New York Knicks komandą ir prieš jau sutarties pasirašymą su New York Knicks klubu mes gavom tokią informaciją, kad Mindaugų Kuzminskų dar domisi ir dar galvoja jį nugvelbti Los Angeles Lakers ekipa. Ir aš paklausiau, kiek šitoje informacijoje yra tos tokios jau labai svoris jos. Sako, na, yra. Bet iš esmės, čia yra skirta dėl New York Knicks. Pažiūrėsim, kaip jie sureaguos. Ir jie sureagavo iš karto. Pasirašė sutartį su Mindaugų Kuzminskų. Ar žinojai tokią istoriją, ar ne? Visų pirma, ačiū už komplimentus, kuriuos pasakėjai man mane pristatydamas. Jie buvo iš širdies, galbūt nepagražinė. Kalbant apie situaciją, tomis srovėmis gal ne tiek domiesi, kai jos neliečia tavęs. Kai liečia tave, be abejo, bent jau aš bandau sužinoti visą įmanomą informaciją, kas domis, kodėl ir panašiai. Ir tiesos nemažai, nes po sezono Malagoje buvau nusprendęs likti šiek tiek tenais dar pailsėti ir tada sulaukė agento skambučio, kad jeigu nori, turi skristi į Los Andželą, turėsi workoutą su komanda, su Los Andželo Lakers ir Atlantos Hawks. Ir be abejo, sekančią dieną jau buvau lėktuvę, nuskridau, turėjau treniruotę su vienais, su kitais, turėjau vakarienę su tuometiniu Los Andželo Lakers generaliniu direktorium. Ir buvo tuo metu Lietuvos rinktinės stovykla Palangoje, ir apie kokią, nežinau, 12 nakties, gal truputuką vėliau, suskambo telefonas, gavau elektroninį paštą. Tai buvo elektroninis paštas būtent iš agento, ir buvo parašyta visa situacija, kad turiu realius tris pasiūlymus, ir būtent tai buvo New York Knicks, buvo Lakers ir buvo Atlantos Hawks, ir sako, reikia sprendimą priimti gan greitai, ką darom? Vidurys nakties, nelabai turi su kuo pasitarti, norisi ir džiaugtis, ir nežinau, ir tuomet žinau, kad galiu tikrai prikelti brolį, tai paskambinau jam, iškart pasigyriau, pasitariau, tevam neskambinu, nes tėvai yra labai ypatingai tėtis, jautrus žmogus, ir manau, kad jis po tokių žinių po to būtų nemiegojęs ne tik tą naktį, bet dar porą naktų po to. Tai jo. Čia taip šiek tiek įsiplečiu, bet labai įdomu, yra nemažai tiesos. Tai buvo Mindaugo Kuzminsko pasirinkimas, Lakers, Hawks arba Knicks. Taip. Kodėl Knicks? Buvo keli aspektai, kad visų pirma, žinau, kad manęs tenais nori Philas Jacksonas, ir kai nori tavęs tokia krepšinio atsukų asmenybė, tai atsisakyti nelabai gali. Pati situacija, man atrodo, netgi kas liečia žaidėjus esančius komandoje, atrodė man tinkama ir mano pirmą sezoną tas visai pasitvirtino. Trečias aspektas buvo ir finansai, buvo 2 metų garantuotas kontraktas, tai sudėliojau šitus visus pliusus minusus, pasirinkau taip. Žiniasklaidoje šiaip nebuvo labai tas akcentuojama, gal buvo tik tai keli straipsniai. Prieš pasirašant sutartį su NBA klubu, tu jau turėjai kontraktą su Darušą Faką, kurią treniravo Deividas Blatas. Deividas Blatas labai norėjo tavęs.
Ir ar teisingai aš suprantu, šitoje situacijoje Darušafaka nemažiau laimėjo negu tu, nes jie pasirašė su tavim sutartį, kurio išpirka buvo gal milijonas dolerių ir po visai nedidelio laiko, bum, New York'as moka Darušafakai išpirka. Ar tai galėjo būti net ir galbūt sunkumas, keblumas pasirašant sutartį? Taip, tai buvo labai, aš per visą savo karjerą, per visus tas pasirašymus turiu kelis tokius kabutėse kozirius, kurius, apie kuriuos nesu daug kalbėjęs ir nelabai norėjau kalbėti, bet kai tu dabar papasakai viską beveik, kas buvo, tai akivaizdu, kad žinai. Labai įdomi situacija. Tai jo, iš tikrųjų, buvo tada baigėsi sezonas Malaga ir už kelių dienų iš karto atėjo Darušafakos pasiūlymas ir treneris paskambino ir visa kita ir buvo labai geras visomis prasmėmis pasiūlymas ir mano vienintelis prašymas buvo toks, kad aš noriu turėti berods poro savaičių langą, kada aš dar vis galiu pasirašyti sutartį su NBA komanda, nes tai bet kokia tai buvo siekimybė. Ir tuo metu jų GM'as Mitad Demirel, jisai buvo toksai tikrai parodė savo aukščiausią žmogiškumo klasę ir jisai, manau, jautė, kad aš bet kokiu atveju būčiau pasirašęs su jais sutartį, nes labai manęs norėjo treneris Davidas Blatas, bet įtraukė tą pastraipą, vadinkime, kad aš vis dėlto galiu išvykti už išpirką. Išpirka buvo tikrai didelė, NBA komanda tiek negalėjo mokėti, reikėjo kažkiek susimokėti ir iš savo kišenės, bet taip, jie per porą savaičių uždirbo didelę pinigų sumą, vietoj manęs pasiėmė Willą Clyburną, kuris turėjo žaisti greičiausiai Avelino komandą Italijoje ir jam gavosi irgi labai didelė karjeros galimybė, kas žino, kur jisai dabar būtų, ar jisai būtų tokiam lygyje, jeigu nebūtų, tai viskas susiklostė, bet to sportas, to krepšinis, to visas gyvenimas ir žavus, kad vienam keliu užsidarius, atsidaro kitas ir panašiai. Bet kaip susidėliojo, ar ne, toksai kortos bum, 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 gerai? Net finansiškai man gavosi kelionė į New York'ą prastesnė, negu jeigu aš būčiau likęs Turkijoje, bet gyvenimišką patirtį ir apskritai savo sprendimų nei kiek nesiguriu, labai džiaugiuosi. Na ir New York'o Knicks, didžiulė organizacija, tavo pirmas įspūdis, tarkim, aš pats esu daug kartų buvęs New York'e ir beje lankiausi Knicks rungtynėse, už tai dar padėkosiu tau šioje laidoje. Ir aš atsimenu, kai tik tai nusileidau New York'e, kai jau man tiek visko ten persimaišė ir to šilumos, ir tų kvapų, ir to beprotiško eismo. Ir aš pasijutau kaip pasaulio centre ir to jausmo aš negaliu pamiršti iki šiolį ir turbūt visą gyvenimą jį turėsiu paprastai išėjimą į New York'o gatvę. Koks jausmas buvo tau? Panašus irgi, ypatingai kada atvažiavau pasirašyti kontraktą. Apgyvendino pačiame centre, išeini į gatvę ir tu tikrai nesupranti, kur kas daros, kur kokia mašina važiuoja ir taip toliau. Ir labiausiai patiko, tiksliau paliko įspūdį tokios smulkmenėlės. Ateini, pavyzdžiui, viešbučio kambarį yra paliktas raštelis, kad sveikas atvykęs į Knicks šeimą ir pasirašęs Philas Jacksonas, treneris ir tuometinis GM'as. Padėta ant salo tiesiog saldainiukų, kurie yra visi surikiuoti pagal Knicks spalvas. Na, visiškai tokios smulkmenos, kurio Europoje niekados negausi. Ir tada buvo labai keista, kad net išėjus tada į gatvę, jau tenais buvo kaip ir pranešta, kad aš greičiausiai keliuosiu komandą, jau net tada buvo keli žmonės, kurie atpažino gatvėje. Tai va tas buvo labai labai keista, nes aš įsivaizduoju, kad atvažiuoju į New York, į tokį miestą, kuriame yra visko pilna. Ir kad kažkas taip domėtųsi krepšiniu, kad žinotų šokį lietuvį, kuris atvažiuoja naujokas, tai tas labai paliko įspūdį, nes nu, New York'as iš tikrųjų yra ne tik tenais, nežinau, akcijų prekybos sostinė Wall Street'os ar tenais madų ar dar kažkieno, bet taip pat yra ir visiškai sporto miestas, kuriame yra daug skirtingų sporto šakų klubų ir visos jos yra labai labai populiarios. Dar sugrįžtant truputuką, ta vasara apskritai buvo labai įdomi, nes vyko rinktinės stovykla, ruošėmės olimpinėms žaidynėms. Ir kada pasirašiau su turkų klubu, man reikėjo nuvažiuoti atlikti tenais medicinę apžiūrą. Ir tai turėjo būti viskas paslapčia. Kadangi, na, kaip ir sakėm, kad niekur nebuvo skelbta, kad aš pasirašiau, nes visi norėjo, kad praeitų tos dvi savaitės. Buvau pasidaręs jau ir fotosesiją su Darušafakos aprangomis ir panašiai. Ir buvo taip, kad ateinu pas trenerį Joną Kazlauskas, kad trenerį reikia važiuoti į medicinę apžiūrą, kad reikia, kad niekas nežinotų. O mums už dviejų dienų draugiškos rungtynės Klaipėdoje.
Sako, gerai, sako, bet sako, nu, turi grįžti į rungtynes ir gavosi tarš, gal pirmą nakties nusileidau Vilniuje, naktį važiavau į viešbutį ir sekančią dieną rungtynevau, kad niekam nekiltų klausimų. Ir tada praeina kažkiek laiko, sužinau, kad pasirašiau su New York'u, vėl reikia man skristi. Vėl einu pas trenerį, sakau, trenerį vėl apžiūrą, sakau, kokia, tai kai jau praėjai. Sakau, ne, sakau, NBA ir jis tada apsikabino, labai pasveikino, sakau, šaunuolis, pasiekė ko vertas, tai... Labai smagu prisiminti tokius epizodus. Lietuvos žiniasklaida visą laiką kalbėjo, tavo talentų žaisti Europoje nieks neabejoja ir vėl sezonas Eurolygoje, puiku, bet visi klausinėjo, kaip Kuzminskas NBA gali, negali, visi sirgo už tai, Jonas Kazlauskas visą laiką sakydavo, kad gali, bet jam reikia charakterio. Ir aš kaip suprantu, jis vienas pirmųjų sužinojo, ar ne, kad pasirašai su New York'u. Taip, taip. Ir ką tau pačiam reiškia? Tarkim, kaip tu pats reaguodavai į tas kalbas, kad ar tu esi NBA žaidėjas, ar tu nesi NBA žaidėjas? Kas liečia tą klausimą, ar esi NBA žaidėjas, ar ne? Jis tave vargindavo? Tau nervuodavo tave tas klausimas, ne. Ar ne? Ne? Ne, manęs apskritai galiu pasakyti, kad tos kalbos visos, kur, pavyzdžiui, kad ir kalba, kad esu minkštas, ar ten ar kažkoks, neturiu charakterio, ne, nelabai. Aš, jeigu man būtų, kai man buvo 16 metų, ar manau, bet kuriam jaunuoliu pasirašyti po tokią karjerą, kurią aš dar vis turiu, aš būčiau dėjęs tą parašą iš tikrųjų iš karto. Ir taip, gal tas charakteris kažkur galėtų būti kietumas, bet čia kietesnis, bet kuo tas kietesnis pasižymė, kad susimuši aikštelį, kad ginčia su teisėjais? Na ne, čia aš manau, kad yra kiti dalykai, aš manau, kad reikia rodyti pačius tos rezultatus ir tiek. Ir man dabar, na, nesigiriant, galų gale gausis 10 sezonas Eurolygoje, tai manau, visai solidu. Kas liečia Joną Kazlauską, neįtikėtinai protingas treneris ir žmogus. Ir manau, kad jisai puikiai žinodavo, kur gali kokiais žodžiais mane ar paspausti, ar duot kažkokį impulsą, ar jeigu reikia ir nusmugdyti. Ir, na, yra, pavyzdžiui, toksai buvęs netgi per treniruotę epizodas, kad aš dar tada neturėjau kontraktą su NBA komanda, buvo vieni pirmųjų metų rinktinė ir Kazlauskas sako, Mindaugai sako, jeigu tu turėtum tokius kiaušus aikšteliai, kaip mama turėdavo, sako, tai žaistum NBA. Tai toks komplement, ne komplementas, bet tokia pastaba gera. Bet tuo pačiu, atsimenu, kuomet laimėjome pusfinalį prie Serbiją 2015 metais, tuo pačiu patekome į finalą ir į olimpines žaidynės, tada ėmė su treneriu irgi spaudos konferencijas, irgi apsikabino ir sako, va, bet čia jau parodė man charakterį. Tai pas mus su Kazlausku yra buvę porą metų, kuomet aš nežaidžiau, kuomet gaudau daugiau kritikos, bet po to, kuomet prasimpašį pasijau į tą žaidžiantį 7-8, kurie daro visą rezultatą, tai tada yra nerealu pasižaisti ir tu supranti, dėl ko visą tai jisai darė. Jonas Kazlauskas apsidžiaugė, kad Mindaugas Kuzminskas pravėrė NBA duris. Bet toje pusėje, NBA, kur buvo gyja pagrindinė žmogus, vis tiek visą laiką būna kažkoks, na man taip atrodo. Ir kažkodėl aš krypstu į Phila Jacksoną, nes jo interviu būdavo pristatymai, kad nustebins jūs šitą žaidėją, sužavės. We need an agile, mobile three that had some ability to shoot. Distance, spread the court. He represents a player that's probably going to take, acclimating to the NBA. We understand that, but we also think it gives us another opportunity to play smaller, quicker, wider extension of spacing, and provides an athlete that I think people are going to enjoy watching play. Ar jūs su juo kalbėjotės prieš pasirašą? Prieš pasirašą ne, kalbėjausi jau nuskridęs, tai atsimenu, kuomet susitikau su juo, niekados neįsizau, kad jis toksai aukštas, toksai didelis, labai įdomiai kalbantis žmogus, ramiai toksai kalbantis žmogus, išlaikytas ir prisidėdavo tuo metu jisai ne tik prie komandos būrimo, bet ir prie treniruočių viso proceso, bandė įdėkti savo trikampio puolimo sistemą ir panašiai, tad įdomus laikotarpis labai su juo. Tau teko New York'e žaisti pagal tą trikampio puolimo sistemą. Taip. Tai yra legendinė bulių sistema. Tai ką gali pasakyti Mindaugas Kuzminskas apie trikampio puolimo sistemą? Jai labai reikia laiko. Ir aš manau, kad būtent to laiko gal ir pritrūko, nes būdo vis keičiami žaidėjai, treneriai ir panašiai. Ir ją reikia laiko įsisavinti.
Pas mus, kaip bebūtų keista, komandoje geriausiai žinojo Saša Vajačius, nes jisai žaidė Los Angeles Lakers, kuomet Jacksonas treniravo, tapo NBA čempionais ir panašiai. Tad nėra nieko sudėtingo, tiesiog turi būti visi, kaip sako amerikonai, on the same page, tam pačiam puslapyje, kad žinoti, kaip kas žaidžia, kur kas kerta ir panašiai, kad visi vienu metu judėtų. Tas labai svarbus taimingas, na, laikas, kuomet turi kažkas skirsti. Tenai sakau, nieko nėra sudėtingo. Tiesiog turi labai, labai gerai jausti vienas kitą. Su Philu Jackson dar būdavo labai įdomu, kad dažnai prieš treniruotės darydavo meditacijos sesijas. Jis atsisėsdavo, pradėdavo kalbėti, papasakodavo apie Bulls laikus, apie kitas skambes jo pergalės. Tada būdavo meditacija, kuomet būdavo kvepavimo pratimai. Ir įdomiausia, kad tai nebūdavo kažkoks samdytas žmogus, bet būtent viską vesdavo jisai. Padovanodavo po knygelę, būtent irgi apie meditaciją, apie visokius būdus nusiraminti ir panašiai. Ar visi suprasdavo tokį elgesį komandoje? Ne. Ne visi, aš galvoju. Būsiu atviras, ne. Turi tą tu arba priemi ir tą darai ir tu jauti galbūt kaip veikia. O jeigu tu nepriemi ir tai neatsainiai tai žiūrėdamas, kad čia, ką mes čia darom, geriau einam iš tangime, tame be abejo, tau niekas neįveiks, nei tau patiks. Taip pat ir pereinam prie tų charakterių. Patekai į Niujorką, kuris iš esmės jau reikalauja labai daug ir tarkim ten, jeigu pasiklausai Stephen A. Smith, tai jis tenai rėžia kritiką negailestingą, tiesiog siūlo mesti visą organizaciją lauk ir taip toliau. Aš kadangi esu Knicks gerbėjas, tai man labai patikdavo jo išsireiškimai ir ant to pačio Philo Jacksono jis ten per nacionalinę televiziją, galim sakyti, per ESPN drėbdavo ten tiesiog kibirais. Literally articulate the stuff that this man has done since he has been the executive of the New York Knicks. I'm gonna lose my mind. I ain't gonna be able to do the rest of the show. I'm telling you right now. It comes out of my mouth. His very first move as the executive was to sign Lamar Odom, who was on crack. Ir tu patenki į tokią virtuvę. Carmelo Antonis, Derrickas Rose'as, na kas, Joakimas Noah, ar ne? Bet aš galvoju, kad jis gal toks nėra blogiukas, Noah. Ar... ne, jis geras bičas. Esmė Niujorke, kad tenai visi tokie nėra, kaip sakyt, dievo dovanėlės. Ir ar tu nebijojai, kad nepritapsi, neprigysi, ar galiausiai tu pritapai ir prigijai prie tų charakterių, prie tos komandos? Pradedant tą kritiką ir vat, kaip sakai, kad per nacionalinę televiziją žiauri kritika, čia vėlgi yra Niujorke kiekvieną dieną į treniruotę ateidavo kiekvieną dieną, pabrėšiu, 15-20 žurnalistų. Ir kiekvieną dieną kalbindavo dažniausiai tos pačius žmonės. Porzingis, Rose'as, Carmelo kartais, Džiokimas, na, o... Jeigu tu rašysi tiesiog šiaip, kas vyko treniruoti, kas vyksta rungtynėse, nelabai kam bus įdomu. Tu turi ieškoti sensacijų, tu turi ieškoti kažkokių aštresnių žodžių ir panašiai. Ir tada, kad kažko išsiskirtum, pavyzdžiui, per treniruotę nufilmuoja, kad kažkas galbūt netyčia nepadavė kam nors rankos. Iškart straipsnis, kad galbūt tarp jų yra konfliktas. Na, manau, pats žurnalistika įsidirbęs ir reikia kažko išsiskirti. Ir čia vėlgi grįžtant ir prie manęs, aš niekados nebuvau mėgėjęs ir manau nebūsiu. Kad pasakyčiau kažkokius aštresnius žodžius, kažkokią kritiką ar kažkokias ten labai sparnuotas frazės, aš visąlaik bandau mandagiai ir ta žmonėm gal irgi atrodo, kad tu esi per mandagus už aikštelės, tu esi per mandagus ir aikštelė. Tai sakau, čia yra tiesiog būdas išsiskirti, dėl to visi tenai žiniasklaidai ieškodavo labai labai visokių sensacijų, kartais visiškai ne į temą. Kalbant apie charakterius, jo, buvo tas baimė. Aš prisimenu, buvo olimpinių žaidynių atidarymas ir matome, kad stovi gan netoliese Amerikos komanda. Ir visi sako, eik, pasisveikini su Carmelo, gi tavo čia komandžiokas. Ir aš galvoju, nu, toks žaidėjas gal jis net nežino, kad čia mane pasirašė ir panašiai, o visi suinteresuoti, kad aš nueičiau, jis manęs nepažintų ir būtų didelė gėda ir būtų visą vasarą apie ką kalbėti, iš ko šaipytis. Ir tada nejau. Ir aš jam papasakau po to Niujorke šitą istoriją ir jis sako, ne, sako, tikrai žinojau, sako, reikėjo prieit, būtume pasilabinę, žinojo, kur prieš tai žaidžiau, paklausė, kaip sekasi Linui Kleizai, nes prieš tai rungtyniavo kartu ir, sako, buvo visai gerai prasme nustebęs, kaip tie charakteriai iš tikrųjų yra viduje.
Taip, aikštelėje būdavo ego visokių, būdavo nepatenkintų, bet už aikštelės ribų tikrai turėjom gerą atmosferą, eidom kartu vakarienių. Gaila, kad ne visas tas gerumas atsispindė aikštelėje. Rauzas yra iš vis ramus, niekados nekalba, jeigu nereikia, niekados neįsišoka, eina, dirba savo darbą, per kiekvieną laisvą dieną tu jį pamatysi salėje. Porzingis, taip jisai vis laik normalus, aukštas šaukimas, didelės viltis, labai, labai didelis spaudimas iš visur, New York'e buvo, kad jisai gerai žaistų. Bet irgi už aikštelės ir buvo viskas super, o tas jo charakteris aikštelė jam tik tai padeda, manau. Džiukimas Novak, nerealus komandos žaidėjas, neveltui buvo pripažintas ir NBA geriausių gynėjų, neveltui žaidęs visų žvaigždžių rungtynėse. Sakau, Rubiniai labai jokingas, o jeigu netyčia patinki su jo į kažkokią vakarienę, tai iš vis smagu. Nežinau, tu aišku gali ir neatsakinėti šitą klausimą, bet kalbama, kad Džiokimas visai mėgsta vakarienės metu ir timtelt dūmą kokį linksmesnį. Aš apie jį konkrečiai nekalbėsiu. Šiaip Amerikoje, šiaip apskritai, visų pirma, pirmas dalykas yra, kad yra tenais irgi tikrinanti dopingas ir tas yra skaitoma kaip dopingas, bet normos yra daug didesnės negu Europoje. Aš to nedariau, aš nebuvau kur kas ką darė, tu nelabai galiu komentuoti, bet manau, čia ir tai faktas, visi žino, kad tai kažkiek vyksta. Top sport, top sport. Top sport kazino, lošimo automatai. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Turis ekstra, nealkoholinis, gyvenimui su daugiau skonio. Sakai, geras kolektyvas, bet juk ten kiekvienas iš esmės eina už save. Ir niekas ten nėra taip, kad pergyventų dėl... Išeina į aikštelę, Carmelo turi savo darbą padaryti, tas savo. Kokie tavo buvo uždaviniai pačiam savo, kad išlikti toje lygoje? Nes klausimas vis dar buvo atviras, net ir tau patekus į NBA, ar tu gali tenai žaisti? Jo. Čia, manau, pradėsiu truputukai iš kitos pusės, kaip Donatas Motiejūnas sakė, kad kai jis atvažiavo į Kiniją, irgi buvo suinteresuotas. Mes Lietuviai apskritai esame per daug komandiški žaidėjai. Ir kaip jam Mikalauskas, na, kabutėsi paprotino, kad tu, net jeigu ir tave trys dengia, tu turi mesti, nes, nu, tu turi būti tavo statistika ir jeigu nori išsilaikyti toj lygai. Aš nuvažiavęs ten iki galo turbūt to irgi taip greit nesupratau, kad tai yra šiek tiek turbūt svarbiau negu komandiniai rezultatai. Mes, sakau, pasikartosiu, bet Lietuviai mes esam labai orientuoti būtent į komandinės pergalės. Ir prie to, jo, prie to reikėjo priprasti. Ir greičiau reikėjo turbūt su tuo susitaikyti. Ar gerai, kad mes esam labiau orientuoti į komandinį žaidimą? Manau, kad dabar krepšinis labai keičiasi ir netgi pradedant sporto mokyklomis, pas mus yra akcentuojamas į būtent į komandinius rezultatus. Netgi bijau pameluoti, bet man atrodo, netgi trenerių atlyginimo koeficientai yra susieti su komandos rezultatais. Gali būti. Ir pavyzdžiui, kai tau yra 13 metų, tu galbūt... Treneris mato, kuris žaidėjas galbūt yra vėlyvesnio brendimo ir jis gali užaugti, gali žaisti, turi talentą. Bet tuo metu, galbūt 13 metų, kuris yra ankstesnio brendimo, jau yra su barzda ir jisai dabar gerai žaidžia, vardan rezultatų tu jį leisi. Todėl dienos pabaigoje gaunasi taip, kad žaidėjų rinktinėms neteina tiek, kiek jau galėtų ateiti, mano nuomonė. Ir grįžtu prie to, kad manau, kad žaidimas apskritai dabar keičias, dabar jau yra viskas remiamasi turbūt būtent individualių meistriškumų. Ir kam rodo ir mūsų rinktinės rezultatai, kad vat, paskutiniai berods 6 metai yra be medalių. Ir manau, kad tai yra iš dalies būtent dėl to, nes mums šiek tiek trūksta aukšto individualos meistriškumo žaidėjų. Taip, mes vis dar esam vertinami Europoje kaip komandiniai žaidėjai. Bet šiuo atveju rinktinė kažkiek kenčia.
Kaip supratau, pradžioj ne visai įvažiavai, bet paskiau savo pasakėjai, turbūt, kad aš privalau imti kamuolį ir mesti toje situacijoje. Ir kaip tai priėmė komandos draugai ir kaip tu pats į tai sureagavai? Ar tai suveikė? Nebuvo tiesiog, kad vieną dieną paimi ir suvoki, kad reikia čia man mesti. Vis tiek yra visą gyvenimą taip žaidęs, visą gyvenimą turbūt panašiai ir žaisi. Bet tiesiog sakau, būdavo, kad du metimus prameti ir jau pradedi pergyventi, jau ką čia pagalvos, komandos draugai, ką čia treneris, čia gal aš per naglai metu ir tada vat, būtent irgi Karmelai sutėjo ir sako, nesvarbu, kas buvo, sako, turi žiūrėti iki priekį, prameti, įmeti, pamiršti, sako, sekantį metimą įmesi. Apsirktai, kaip tu vertini savo išnaudotą galimybę NBA? Ar tu ją pasinaudoji? Buvo dvi atkarpas, buvo pirmas sezonas ir antro sezono pradžia. Ir pirmą sezoną vertinčiau solidžiai, nuoširdžiai. Buvo berods gal 5 rungtynės, kuomet patekau į startinį penketuką, buvo daug minučių, tuomet iš vis vidurkis buvo gal apie 14 taškų. NBA apskritai, taip, žiauri aukšto meistriškumo krepšininkai, ypatingai startiniai penketai, bet jeigu žiūrint, gaunant daug minučių, kur yra lengviau žaist, tai būtų didelis klaustukas, ar Eurolygo, ar NBA, jeigu atvarai. Turi atsidurt tinkamų laikų, tinkamoj vietoj, gauti šansą, tų šansų pasinaudoti ir kad kažkas tai pamatytų. Jeigu manau, kad jeigu man būtų baigęsis kontraktas po pirmo sezono, aš tikrai būčiau gavęs neblogų pasiūlymų. O į antrą sezoną atvažiavau po 2017 metų čempionato, tuomet atsimu dar buvo klausimas, ar žaisiu prieš graikus, nes buvo suspazmavę nugarą, bet tai buvo viskas tuo metu išsisprendė, suleidom daug vaistų, sužaidžiau ir atvažiavau į New Yorką ir tada buvo, kad treneris sako, mes tą puikiai žinom, šiek tiek pailsėk, nežaisk, išsigydyk traumas, sako, ir pradėsim sezoną. Ir aš porą savaičių mažiau sportavau, atėjo rungtynės ir sako, na, sorry, bet tu praleidai visą pre-seasoną, dabar praradai savo maždaug vietą truputuką. Bet čia vėlgi sėčiau su tuo dalyku, kad nebebuvo likę New York'e Philo Jacksono, kuris mane atsivežė, pasikeitė vadovybę, turbūt pasikeitė jau gal kažkiek tikslai, vizija ir panašiai. Ir tada mes inicijavom būtent išsiskirimą su New York'o komanda ir tai turbūt galbūt buvo klaida. Manau, reikėjo likti toliau, laukti savo šansų, nes na, negali laukti kažkieno traumą, bet taip jau atsitiko, kad tą sezoną ir Porzingis sutraumavo. Ir aš manau, kad būtų tų šansų daugiau atsiradę ir būtų buvo viskas šiek tiek kitaip. Apie Jeffą Hornačiką. Aš taip žinok iki galo, aš labai daug žiūrėjau New York'o, sekiau. Ir taip ir visi kiti liko nesupratę to Hornačiko. Ta prasme, aš noriu pasakyti, kad buvau prie tų, kurie bejojo, ar Mindaugas Kuzminskas gali žaisti. Begalė buvo tokių, bet vėliau netgi ir mūsų NBA apžvalgose. Hebra buvo po tavo pirmo sezono tikra, kad tu gali tenai žaisti. Taip. Vienaip ar kitaip tu gali. Ir jeigu paeisti, iš viso gali susūdyti ir 30 akių labai laisvai. Ir tada bam, tu sėdi ant suolo, visi likę nesupratę. Kažkiek paaiškinai tą situaciją, kad net praradot Philą Jacksoną, bet pats Jeffas Hornačikas apie jo žaidimo filosofiją. Ar tau jinai tiko, ar tau tiko šitas treneris? Juk tai yra labai svarbu. Tai nebuvo jo filosofija, nes, kaip ir minėjau, buvo Philas Jacksonas, jis bandė įdiegti tą trikampio sistemą ir Hornačikas jis bandė ją kažkiek pritaikyti, kažkiek savo, gavosi toksai miksas, kai tu kažką bandai kopijuoti, bet kažkas ne tavo ir tai visiškai manau, kad nebuvo būtent jo sistema. Tiesiog sakau, man pirmą sezoną viskas kaip ir buvo neblogai, antrą sezoną sakau, labai tas nepatiko, kai leido išsigyti traumas, o po to visai, kad sorry, bet dėl traumų tu čia praradai vietą sudėtyje. Bet jisai jautė irgi turbūt įtampą, ar ne, didelę? Aš net nebijoju, aš nežinau, ar New York'e kas nors tenas jos nejaučia. Matome, kaip greitai keičiasi treneriai, kaip greitai keičiasi žaidėjai. Dabar žiauri fainai iš vienos pusės, kad Roką būtent pasikvietė New York'as, bet norėčiau kažką patart, kažką pasakyti, bet kai pasižiūriu tiek visą trenerių štabą, tiek visą klubo vadovybę, tai yra likę vos porą žmonių nuo tada, kai aš buvau. Nors laiko praėjo netiek ir daug. O dėl žaidimo NBA vienareiškiškai, ypač po pirmo sezono, galvoju, tikrai čia nėra jau taip baisu žaisti ir taip sunku. Bet susiklostė tokios aplinkybės, keletas vėliau mano apsisprendimo klaidų ir
taip gavosi, kad teko grįžti į Europą. Kas irgi nėra blogai. Gerai, Rokas Jokubaitis, aš šiek tiek vėliau norėjau paklausti, bet dabar pats užsiminėjai apie jį. Dar vienas lietuvis, kuris pravėrė New Yorko duris, aišku, dabar dar žais Europoje. Tu, kaip pabuvojęs tenai, ką, gal ir esi jam kažką jau ir pasakęs, koks tavo būtų esminis patarimas Rokui Jokubaičiui? Aš, jeigu va taip labai atvirai, aš negalvoju, kad jis turi šansų New Yorko Knicks organizacijoje. Galvoju, kad jis turi žymiai mažiau šansų, negu turėjo Mindaugas Kuzminskas. Nes ten žaidėjai labai rimti, ateina milijoniniai, sėdės ant bankės, prasėdės ant bankės porą sezonų. Aš netikiu, kad tu NBA gali tapt žaidėjų. Jeigu atvirai, tai... Negražiai nuskambės, aš nemanau, kad tai pati geriausia vieta Rokui šiuo metu. Dėl suprantamų priežasčių. Kaip ir pats sakėjai, kad dabar apskritai New York'as pernai pateko į play-offus, stiprinasi, bando kažką nuveikti, nebuvo nuveikę daugelį metų ir tai nėra pati geriausia terpė atvažiuoti naujokų jaunam europiečiui. Bet matome. Vat ir Valančiūną išmainė, ir pavyzdžiui, Domanto Sabonio neaišku, kokia būtų karjera, jeigu jis būtų likęs Oklahomoj. Tai tenais viskas taip greit keičiasi, bus jiems nereikalingas, galbūt išmainys kitur, gal tenais gaus šansą, bet šiuo metu manau, kad jisai turėtų likti Barcelonai ir laukti savo šansų. Tai kažką perdavė į Rokui kažkokį, ar ne, ar tiesiog palikai? Ar... Ne, palikau, parašiau žinutę, pasveikinau visą kitą, bet kažkokių patarimų per daug aš negaliu duoti, nes... Aš jau, ką čia patarsi? Nesu turbūt pats geriausias pavyzdys galbūt iš vienos pusės, o iš kitos pusės tenais nėra jau tų žmonių likę. Kai aš buvau, tai ką, galiu pasakyti nebent kur gyventi ir kur nait pavalgyti. apie tai irgi pašnekėsim. Pats tas sprendimas tavo palikti NBA, jau pasakėjai, kad galbūt dabar atsukus laiką, tu jį pats vienas priėmėjai su komanda, su šeima, nes tai turbūt buvo sunku. Mes visi buvom nustebę, kad Mindaugas Kuzminskas sėdė ant suolo ir Mindaugas Kuzminskas nusprendžia atsisveikinti su Niksais. Kaip tas išsiskyrimas vyko, kaip tas pokalbis įvyko, tos nematomos labai greitai, mes pasakysiu atvirai, tuo metu Džiokimas Noak turėjo grįžti iš savo suspendavimo ir turėjo vieną žaidėją atleisti. Ir žinojame, kad tai turi būti vienas iš žaidėjų tuo metu esančių komandoje ir aš tiesiog paprašiau agento, kad galbūt gali New York'as paleisti mane, nes norisi važiuoti ir kažkur žaisti. Ir sakau, galbūt tai buvo klaida, galbūt reikėjo laukti savo. O kaip agentas sureagavo? Čia Tadas, man atrodo, ar ne Tadas? Taip, ir Tadas, bet tenais yra Jason Rooney, būtent amerikonas, kuris būtent dirba su klubais, kalba su jų vadovybėmis. Tai kaip, žinot, agentai, jie yra, visai tau nori padėti, nori tau patarti, bet tavo žodis yra paskutinis bet kokiu atveju. Ir pagal mano prašymą puikiai atliko darbą. Ir tuomet, sakau, čia vienas iš tų kozirių, kur dar kol kas nesu pasakas, tai ir nepasakas į galą, bet jo, iškart turėjau pasiūlymą konkretų 2 metų, bet jo nepriėmiau ir po to laukiau ir daugiau pasiūlymų konkrečių garantuotų kontraktų nesulaukiau, o važiuoti ten su tais 10 dienų ir kitais kontraktėlės nesinorėjo, tad grįžau į Europą. Mindaugai, ačiū tau, kad nors kad ir tiek atskleidai, turėjai garantuotą pasiūlymą 2 metų likti NBA klube, kitame. Tiek buvai piktas ant lygos? Ne, čia ne lygos, tiesiog ant viso to pakalbėjau tuo metu, ne, tenais gal buvo jau čia manyje problemas, gal tikėjaus daugiau negu buvau vertas, bet čia nėra kalbos apie finansų, čia aš tuo metu pakalbėjau su treneriu ir man pasirodė, kad galbūt jis mane netaip mato, kaip aš norėčiau žaisti ir nesinorėjo eiti ten, kur galbūt tektų netiek daug žaisti, bet ir to sprendimu priėmiau, kad nevažiuoti ir taip gavosi. Kaip įdomu. New York'as, fantastinė vieta. Aš pats esu dėkingas ir noriu tau padėkoti, kad visi žinom, kad Mindaugas yra geros sielos žmogus ir į New York'o Knicks rungtynes. Aš atvažiavau, ten buvo kalėdinis tas laikotarpis su krikštasūniu, su pusbroliu, mano daug šeimos gyvena tenai. Atvykom, parašiau, kad gal galima Mindaugai padaryti nuotrauką ir taip toliau.
Tai ir Mindaugas Kuzminskas parodė, kaip tenai krepšininkų draugai, ar ne, kokie tenai artimieji ten valgiai viskas, labai, labai fainai. Ir pamačiau šiek tiek daugiau to tokio NBA gyvenimo užkulisių. Kas tave labiausiai sužavėjo užkulisinėme NBA gyvenime? Ir kas galbūt šokiravo, kas galbūt tau buvo nepriimtina? Visų pirma, atsiprašau, kad negalėjau duoti bileto, galėjau duoti tik tai tas akreditacijas, kad patektum, bet mes gaudom griežtai 3 bilietus namų rungtynėse ir nesvarbu, tavo šeima gali būti desnė, turėsi pirkti. Tai mes nusipirkom, tik 300 dolerius sumokėjom. Viskas gerai. Taip, tačiau apskritai, kada, žinome, Amerikoje daug lietuvių, tai kada važiuodom žais, nežinau, pavyzdys į Clevelandą, kur galbūt žaidėjams nereikėdo tiek bilietų, tai aš beveik iš visų susirinkdavau ir dalindavau vietiniams lietuviams. Ir jis sakydavo, iš kur pas tai sako, tiek žmonių pastojo, bet na, pažįsti, nepažįsti, bet norėdavos padėti patekti tas rungtynės. Grįžtant prie klubo, tai įspūdį paliko tai, kad tau nereikia visiškai nieko rūpintis apart krepšinių. Atvažiuoji, palieki su automobilį, tiesiai įlipi lėktuvą, nuskrendi, parskrendi iš rungtynių, oro uosto zonoje yra tavo automobilis prie pat lėktuvo, užvestas, kad tau būtų šilta įlipti, tiesiog išlipi, nueini į mašiną, važiuoji namo. Ir lygiai taip pat su viskuo. Su maistu ateini papusryčiauji, pasportuoji, vėliau tau iškarpietus. Nieko nereikia rūpintis tik krepšiniu, tad turbūt toks yra tas didžiausias įspūdis. Aišku, yra labai stipri žaidėjų asociacija, kuri kontroliuoja krūvius, laikus, stovyklų ir panašiai. Tad ten galų galiai ir per daug ir nepersidirbi galų galę, net galim pasižiūrėti, kiek trunka sezonas Europoje ir kiek trunka NBA, ypač komandams, kurios nepatinka į NBA atkrintamasis. Norisi dar sužinoti to tokio Knicks žaidėjo gyvenimo ir bendravimo su Kristapu Porzingiu. Tai yra viena ryškiausių krepšinio žvaigždžių ir tu buvai labai artimas jo bičiulis, ar ne, Knicksuose. Tai irgi tavo yra toks įdomus gyvenimo etapas iš to laiko NBA. Nes buvai šalia Latvio, kuris irgi taip vertinamas įvairiai. Kaip tu pats prisimeni tą laikotarpį su Kristapu? Kas tau patiko, kas galbūt ne? Aš manau, nėra nei vieno žaidėjo, kuris nebūtų vertinamas įvairiai. Visą laiką yra nuomonių, visą laiką yra žmonių, kuriems patinki, kuriems ne. Su juo, man apskritai, kiek žaidžiau su Latvijais, buvo visi žiauriai geri. Aha. ir žaidėjai, ir iš tikrųjų komandos draugai. Tiek su jos, tiek su Viliu Hernangomesu gyvename viename name. Tad palaikėm itin artimą ryšį. Prie mūsų dar buvo Saša Vajačius, tad, sakau, mūsų vadindavo European Squad. Tai tokie mes būdame visą laiką kartu. Tai ką aš galiu pasakyti? Sunkiai dirbantis žmogus, ir savo, kad pasi žiaurus talentas, vienareišmiškai. Nerealiai talentingas, bet žiauriai daug dirbantis. Vasarą, atsimenu, buvo, kai atvažiavau pas jį į Liepoją 10 dienų, kartu dirbome, tai tikrai pasisamdęs trenerius, medicininį personalą, viską, ką įmanoma, profesionalumas aukščiausiam lygį. Ir čia turbūt reikėtų padėkoti jo broliui, kuris yra ir jo agentas, kuris būtent to užsiema, nes turbūt ne visi turi tokiuose metuose tiek sąmoningumo. Investuoti į save, ar ne? Jis daug investuoja, jeigu taip net ir pinigais paėmus, turbūt medicina ir visi tie. Aš manau, kad kuomet jau tu esi tokiam lygyje, galbūt tie pinigai taip jie yra dideli, bet jie galbūt nėra tokie reikšmingi, kaip laikas, kurį tu atiduodi ir galų gale visos pastangos. Ir tad sakyčiau, kad yra įspūdingiau, kaip jisai turėdamas tokius didelius, tarkim, kontraktus, nesustoja, dirba ir siekia savo tikslų. Ta patį galėčiau pasakyti ir apie, vat, kaip ir minėjau prieš tai, apie Derricką Rose'ą, kur atrodo, tu esi buvęs NBA MVP, kur tu tikrai turi finansinę laisvę gyvenimo galą savo vaikams ir turbūt anūkams. Bet tu nesustoji, tu eini kiekvieną laisvą dieną į salę, tu darai po treniruočių visą, ką įmanom, kad greičiau atsistatyt. Ir vat, būtent tokie dalykai paliko man turbūt vos ne didžiausią įspūdį, kad žmonės nesustoja. Kaip tu sureagavai, kai jisai buvo iškeistas iš Knicksų? Ar tu irgi vadinai kvailiais Knicksų organizaciją? Na, kvailiais, tu aišku nevadinsi kvailiais, bet kvailų žingsnių iškeisti jį? Bet čia jau buvo pačio jo su broliu kartu iniciatyva. Jie, manau, sąmoningai to siekė.
Ir NBA dabar yra labai populiaru, kad kuris nors žaidėjas iš pagrindinio, jeigu nėra patenkintas, jį iškart išmaino. Mums šiandien Europoje gal tas iki galo nėra suprantama, man irgi ypatingai, kai išmaino gerus žaidėjus į, tarkim, komandas, kurios persitvarko ir juos iškart atleidžia, moka 10 milijonų tiesiog už nieką. Man tie dalykai iki galo, net ir ten pabūs, nėra suprantami, nesusiriša su jokio logika, bet turbūt ten komandos vadovai daug geriau žino, ką jie daro. Joe Dolanas, Knicks savininkas, ar yra tekę, nes tai yra labai įdomus toks žmogus, irgi turbūt na, charizmatiškas, labai turtingas, gal yra tekę su juo bendrauti, susipažinti, matyti, girdėti kažką tokį įdomus? Taip, negaliu sakyti, kad ten asmenis ryšys ar ten mes kažką labai kažkokiam temom, bet bendrom frazėm jo, nes jisai taip pat yra New York Rangers savininkas. Tad būdavo labai smagu nuėti į ledo rutulio rungtynės, tenais būdavome tam VIP zonai mes visi kartu ir jisai dažniausiai būdavo rungtynėse, tad tenais visą laiką su mumis pasveikindavo, paklausdavo, kaip kas sekas ir panašiai. Tai ar žinodavo, kas tu toks? Jo, jisai man būdavo įspūdinga, kaip žmogus, tarkim, ryte žaisdavo New York Rangers, vakare mes ir visi būdavo ir tose rungtynėse. Tad žmogus gyvena sportu, yra įdomus toksai ir, pavyzdžiui, netgi jam, kur būna ta kritika dažnai jo atžvilgiu dėl New Yorko klubo, aš manau, kad jam savotiškai net patinka, jis to iš dalies mėgojas to dėmesį ir netgi buvo sukūręs dainą apie tai. Koks tavo iš to laiko NBA, koks tau labiausiai yra įstrigęs highlightas, kad žinotumėm ir mes? Koks momentas? Ta pagalvosiu gerai. Nežinau, tai gali būti kokie keli tritaškiai iš eilės, ar tai gali būti prasiveržimas, ar tai gali būti koks dėjimas, blokas. Aš dažniausiai visi juokiasi ir ne tai, kad kritikuoja, bet tiesiog jau pasijuokia, kad visą laiką dedu dviem rankomis į krepšį, su viena beveik niekada. Tai buvo dėjimas per Jeffą Greeną prie žaidimo Orlando Magic. Tai būtent su viena ranka įdėjau ir su bauda. Tai toksai labai sausas. O iš tokių įsimintesnių, tai, sakyčiau, tos pirmos rungtynės būtent prieš Cavaliers, kada jie gavo NBA žiedus ir vat būtent tada pirmą kartą išeini žaisti iš karto prieš Lebroną. Tai manau, kad išliks atminti dar ilgam tokie dalykai. Ar labai pasikeičia, kai tu esi NBA žaidėjas, visų dėmesys, visų noras bendrauti su tavim? Ar daug sulaukdavai prašymų, kad atsiūst marškinėlius savo Knicksų? Ar tai labai paprasta tai padaryti, tarkim, kokiem artimiem draugam atsiūsti? Ir kai jau netapai Knicks žaidėjas, pasikeitė apskritai tavo populiarumas? Aš turiu nedaug, sakyčiau, draugų, daug pažįstam, bet draugų nedaug. Ir jie pas mane nesikeičiau, nežinau, turbūt 15-20 metų, kai kurie dar ilgiau, tad kas liečia draugų tarpą, ne. O buvo tokių visokių negražių istorijų, kuomet žmonės kaip ir bendrauja, kol žaidi, po to jau nustoja bendrauti, bet iš kitos pusės taip ir atsirenki žmonės, taip gyvenimas ir eina. Patį populiarumą vienareišmiškai. NBA, kuomet žaidėjas yra didesnis, ypatingai tas pasijautė, pavyzdžiui, nuvykus į, kada buvo 2019 metais Kinija pasaulio čempionatas, prieš tai Pietų Korėjai turėjome irgi turnyrą ir visi fanai ateinam, yra ten, tarkim, 100 žmonių, laukia Domo su Jonu ir kokie dar ten 7-8 dar prieina prie manęs, nes žaidės, įsitraukia ten tavo kortelę ar netgi buvo marškinėlius, nu, įspūdinga, kad, pavyzdžiui, Pietų Korėjai kažkas tai atpažįsta, tad sakau, tas NBA populiarumas tikrai yra nemažas. Jeigu turėtumėm dabar tokią kapsulę, kurią reikėtų užpildyti 100%, ir paprašyčiau tavęs užpildyti ją, vertinant savo tuos 1,5 metų NBA lygoje. Kiek būtų džiaugsmo procentų, kiek būtų nusivylimo, kiek galbūt kažkokių tai kitokių jausmų, ką tu gavai žaisdamas NBA. Tai nusivylimas būtų dėl mano pačio tik tai sprendimų paskutinių dviejų, kuomet pasiprašėme atleidžiami ir kuomet aš nepriėmiau to kito kontrakto. Tai čia visam gyvenimui tas bus. Nu tai tarkim, čia kokia kas būtų, 20, jeigu būtų 30%. 20. Jo, gal sakyčiau net mažiau. Uh-huh, 15. Turbūt, man apskritai
tas patekimas į NBA nu, buvo labai malonus, labai įsimintinas ir žiauriai džiaugiuosi, kad tenais pabuvau ir kad nebuvo vien statistas. Tad, taip, realiai pagalvojus, tai to džiaugsmo tai tikrai yra, tarkim, 80%. 10% būtent yra nusivylimo savo sprendimu, o 10% tiesiog užpildo įspūdžiai, prisiminimai ir tiesiog dėkingumas, kad taip gyvenime man įvyko. Geriausios vietos Niujorke, kur va, tarkim, tu ir dabar pat norėtum atsidurti ir kas tai, tarkim, nežinau, man tai steakhouse'ai ten yra absoliučiai kosminiai ir nerealūs. Gal tu turėjai savo kažkokį tai mėgstamą barą, kavinukę, į kurią vykdavai ir ten leisdavai laiką? Vat jeigu dabar tiesiai kažkur varyt, tai Broadway'aus show. Į Broadway'aus show? Jo, varyčiau, man labai patikdavo Cats. Man būtent jį rekomendavo Dalia Grybauskaitė, mes buvom su ja susitikę ant Times Square laiptų ir jinai kaip tik sako, esi buvęs, sako, esu, sako, kokiam, pasakiau, kur esu buvęs, sako, ne, sako, nu, iki Cats. Ir aš nuėjau ir man tai patiko įspūdį, kad po to dar tris kartus buvau, tai iš viso keturis ir su mielu noru eičiau dar. Tad sakyčiau, turbūt pradėjau šau ir po to nuėt pasivaikščioti į centrinį parką, nes yra žiauriai įspūdinga, kaip tarp tokių dangoraižių yra įspraustas tokio dydžio, tokio gražumo parkas. Dabar... Bruklino tiltas. Bruklino, taip. Bruklino tiltas, irgi faina, labai gražu. Steikas už 150 dolerių. Bet jeigu paminėjai steiką, tai gal aš papasakysiu tik istoriją. Buvo brolis kaip tik pas mane. Nuėjom pavalgyti į restoraną. Ir būtent į steikhausą. Tikrai fainas, geras, nerealiai skanus, na, tenais visko gali rasti, kiekvieną virtuvę. Ir mes pavalgėm ir ateina padavėjas kartu su restorano savininku ir sako, ačiū, kad atėjot, sako, šiandien, sako, vakarienė, sako, čia į mūsų sąskaitą, taip toliau, sako, bet gal galime su jumis nusifotografuoti, sako, tai aišku, atsistojau, nusifotografavom ir sako, thank you, Kristaps. Ir aš, you're welcome. Kaip tu reaguoji į, tarkim, Kulboka, Rokas, Jakubaitis, bijau čia ko nors dar nepamiršti iš to jaunimo, Deividas Sirvydis neįsitvirtino NBA lygoje. Kokie yra pagrindiniai tavo būtų patarimai, jau paragavus tos duonos NBA lygoje? Patarimai galbūt, jeigu tenais kviečia ir tu esi jaunas, važiuot iš karto. Man, pavyzdžiui, kai buvo, kas lėčia Martyną Andriuškevičių, kad galbūt per anksti išvažiavo. Ne, aš manau, kad reik važiuot, nes kai tu pamatai, kiek yra skiriama laiko, jėgų, lėšų jauniems žaidėjams ir darbus su jais, nu, tai yra kažkas neįtikėtina. O kas lėčia šans, ar tu jo sulauksi ar ne, tai čia vėlgi, sakau, yra šiek tiek sėkmės, tinkamų laikų, tinkamų vietų turi atsidurti. Tad patarimas toks ir būtų, kad jeigu yra galimybė, reikia bandyti važiuot, dirbti, visiškai tam atsiduoti ir sulaukus savo šansų jo pasinaudoti. Čia nieko įspūdingo nepasakysiu. Ar tu jau pats asmeniškai galvoji, kad tas puslapis jau yra užvertas? Ar... Iš dalies taip, aš manau, kad šią vasarą gal būtų kažkokia galimybė, nes, pavyzdžiui, dar pamačiau, kad mano buvęs bendraklubis Samas Dekeris pasirašė sutartį su Toronto Raptors, kiti krepšininkai, su kuriais tu rungtynevės tenais pasirašo, tai aš manau, kad visą laiką kažkokių šansų yra, bet labai anksti atėjo Zenito pasiūlymas, nenorėjau nieko laukti, nieko rizikuoti. Vėlgi, geras klubas, geras treneris, tad džiaugiuosi, kad pavyko sugrįžti į Eurolygą. Top sport, kazino, lošimo automatai. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Špiturys ekstra, nealkoholinis, gyvenimui su daugiau skonio. O lyri.